pristatome viešą įstaigą žaidimų lygą, kuri organizuoja NBA 2K turnyrus. Ir taipogi mes organizuojame tam tikrus mokslinius tyrimus, kurie susiję yra su marketingu, su fiziniu aktyvumu ir sporto vadyba. Šiandien viena iš pagrindinių ir pamatinių turbūt universiteto misijų yra žengti koja kojon su gyvenimu, su realiu gyvenimu ir netgi daryti tam tikras įžvalgas į ateitį. Tai be galo malonu, kad net mūsų studentai sugeba sudominti didžiausias pasaulio kompanijas, didžiausias pasaulio organizacijas, tokias kaip MBA, su savo, sakysim, magistratūros tyrimais. Ir tyrimas bus, lyginant produkto demonstravimo veiksmingumą tarp MBA televizijos ir MBA vaizdo žaidimo, kurį mes šiandien demonstruosime. Antrasis tyrimas bus tiriant istorinę prizmę vaizdo žaidimų ir tirsime nuo 2006 metų iki 2015 metų visus sporto žaidimus ir nagrinėsime visų žaidimuose esančių reklamų veiksmingumą ir pobūdį juose. Sutartis pasirašyta tarp Lietuvos sporto universiteto ir VŠI žaidimų lyga, tai yra didžiausia Lietuvos virtualių, sakysim, sportinių žaidimų lyga ir vėl jinai įkurta ir inicijuota mūsų universiteto studentų, tai mes tikrai kaip universitetas turime skatinti tokias iniciatyvas ir tiesiog padėti na, vystytis tiek pačiai lygai, tiek mūsų studentams, kurie, sakysim, dirba šią linkmę. Mums labai svarbus bendradarbiavimas su sporto universitetu, nes tai yra pirmasis žingsnis, kuris nurodo, kad sportas ir mokslas ir IT technologijos vaizdo žaidimai gali bendradarbiauti ir siekti bendrų tikslų, kaip žmonės skatinti fizinio aktyvumo ir domėtis sporto. Kol kas tai yra pirmasis toksai didelis tyrimas reklamos poveikis. Manau, kad artimiausių laikų ieškosim galimybių ir, sakysim, kryptis bus viena iš pagrindinių, kaip integruoti būtent žmogaus judesius į tą virtualų žaidimą. Ir taip tiesiog jis surišta ir susijęsta su fiziniu aktyvumu. Šiuo metu mes matome NBA 2K15 žaidimą, kurį sukūrė 2K Sports kompanija ir pasaulyje yra apie 5 milijonus žaidėjų ir ši kreivė nuolat kyla, nes alternatyvių konkurentų, kurie galėtų pasipriešinti, šiuo metu nėra. Šiuo metu tokie žaidimai yra labai daug pritraukti prie realybės, nes anksčiau būdavo labai tolia ir net nesuprasdavo, kur buvo žaidėjas, o dabar tikrai yra aukščiausio lygio. Taip kad įdomu ir taktiniai manevrai yra tos žaidimuose, matau ir kažkokį derinukų, taip kad kažkokie įdomintys krepšinio gali kažką sugaudyti pas žaidimą. Lietuvoje yra apie 32 tūkstančių žaidėjų. Taipogi NBA pati yra labai suinteresuota šiais žaidimais, nes jie gauna didelės pajamas iš licenzijavimo. Ir ką rodo moksliniai tyrimai, kad šitie žaidimai skatina žmonės po žaidimo užsiimti sportu ir domėtis fiziniu aktyvumu ir profesionaliu sportu taipogi. Mes krepšininkai žaidžiame futbolą, nežinau kodėl. Taip kad šitas buvo naujas, bet visai įdomu ir išsikabinti per laisvą laiką, bandysiu pažaisti namie. Aš nemanau, kad gal čia pajusiu tą patį, ką žaidimas toj lygoj, bet čia iš esmės kiekvienas gali patekti ir žaisti NBA, taip kad gali savo svajonę kažkokį išgyventi čia.